Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui, išėjus į finalą. Manau, visi sutiks laimėjo stipresnė komanda. Noriu tik vyram padėkoti už kovą. Visos serijos metu nekrimpiant dėmesio į kažkokias problemas, kas turėjo. Nes tikrai žaisti su Žalgiriu yra be galo sunku, nes tai yra daug fizinės kovos, daug kontakto. Taip kad, nu, patys matė šiandien, kaip su kiekvieną minutę pradėjo stikti tų jėgų ir metimai buvo netaiklūs. Gynyboje vis tiek atidirbo vyrai šauniai. Manau, 69 taškai Žalgirio, tai nėra blogai, bet puolime jau jėgų stigo. Ar galima teikti, kad šiandieną buvo tokia pasitaupimas jau prieš artėjančias mažai finalą? Manau, kvailiausias dalykas, ką galima padaryti, taupytis, kai turi galimybę kovoti dėl išėjimo į finalą ir galvoti apie kažką. Ne, ne vienas tikrai nesitaupė. Žaidėjai tie, kurie turi problemų, ėjo kovėsi ir gavus kaip gavosi, matai. Taip. Treneri, vis tiek kilo loginis klausimas. Jum pačiam parankiausias varžovas bus dabar? Nu, pasakyčiau, labai blogas klausimas. Bet logiškas? Visiškai ne. Treneri, šiandien Kanikas, tik 2 metimus išmetė per 25 minutes, tai ar nepratrūko jo agresijos? Akcentavom agresyvumą puolime, kad norim tą energiją, intensyvumą turėti, tai, bet na, priešininkai dar didesnį atsakė agresyvumų gynybai. Reikia atiduoti duoklę pirmiausiai Žalgiriui, nes jie žaidė tikrai labai agresyviai, kietai gynyboje su daug kontakto. Taip kad nu, neturėjus eidą labai daug tų galimybių atakuoti krepšį. Užbaigiant tą, nu, čia, taigi nuo mūsų tai nieko nepriklauso visiškai, mes su kuo žaisti, tai nu, čia iš vis net nu, negali dabar galvoti, dabar kažkokios tai mintys gal ateis po truputį, nes tada buvo tik tai vienas sekančios rungtynės savo, o ne apie priešininką kalbą. Taip kad dar atvirai pasakius, tikrai apie tai net negalvojom, net nesvarstėm ir kas bus su tuo žaismu. Bet pagal žaidimo braižą, kuris parankesnis? Pasižiūrėsim, kai reikės su kuo žaisti, tada žiūrėsim. Kiekviena komanda turi savo pliusus, stiprias vietas ir tau reikia bandyti surasti tas silpnesnės vietas. Taip kad nu, čia sunku pasakyti kol kas. Yra tas toks dalykas kaip traumos, viską, tai irgi sunku, nes negali rinktis, manau. Kaip? Ar tai reiškia, kad po šito pralaimėjimo iš esmės nesmerkėt savo žaidėjų? O dabar jūs norit pasmerkti žaidėjus, kad jie pralaimėjo Žalgirį? Pasmerkinė, tegul ateina man pasmerkė, mano žaidėjus man į akis. Jūs matėt, kaip kovoju. Ką visi sakė prieš seriją? 3-0 Žalgiris pervažiuos per Neptūną. Mes sugebėjom dar vienas rungtynės išplėšti, kad namuose žiūrovai pamatytų Žalgirį. Top 10 Eurolygos komanda. Ir jūs sakot, smerkt žaidėjus? Nu, klausykit, jūs juokaujat gal.